Labas rytas, pradedam spaudos konferenciją apie mediaciją, privalomąją mediaciją, apie jos iššūkius ir galimybės, nes nuo šių metų sausio pirmos dienos mūsų Seimo priimtas įstatymas šioje dalyje jau įsigaliojo ir pradžia yra. Tačiau dėl to, kad kyla daug klausimų teisininkam, tiek teisėjam, advokatam, kyla klausimų patiem mediatoriam, kurių vis daugėja, išlaiko kvalifikacinius egzaminus, pasiruošia tam, daugėja tų procesų vykdomų mediatorių ir pagal statistiką, su kuria teko susipažinti, maždaug apie pusę ginčių, dar šeimos būtent problemų sprendime ir taipogi ir administracinių ginčių, kurie kyla, yra išsprendžiami mediatorių pagalba, pasirašant taikos sutartis, kurias teismas patvirtina ir kurios tampa privalomos abiem ginčio šalim. Kadangi turbūt man, pagal mano darbo pobūdį, nuo 2005 metų vaiko teisių apsaugos kontrolieriumi ir tiek dirbant Seime, daugiausia teko susidurti su šeimos ginčiais, iš tokų metų, su kuo turi gyventi vaikas, alimentų dalyje, priteisimo, koks tai turėtų būti dydis ir kaip turėtų tas, kuris turi mokėti išlaikymą vaikui. Tai tiesiog iš tikrųjų aš noriu dar apžvelgti ir kaip sunkiai, tai yra mano asmeninė nuomonė, buvo kelias į mediaciją ir kelias to supratimo, kad mums tikrai ir palengvinant teismų darbą, ir palengvinant šeimoms, jų santykiuose, kai taikiai yra sprendžiami klausimai, ir palengvinant ir finansinę naštą, nes mediacijos procesas yra ženkliai pigesnis, negu kad apmokestinamas teismuose vykstančių bylų, tai tikrai galėjo būti, aš manau, žymiai anksčiau priimti ir įstatymai, ir rengiami mediatoriai, supažindinama visuomenė ir suteikiama galimybė pasinaudoti taikiu šeimos ginčio sprendimu būdu. Turbūt visi prisimenat Lietuvoje nuo 2007-2008 metais taip pat viena tokių iš garsesnių bylų, tai Ingos Rinau ir Michailo Rinau byla. Ir visas tas procesas vaiko teisų apsaugos kontrolieriaus įstaigoje, kai kreipėsi Inga Rinau prašydama apginti jos interesus ir palikti vaiką, kurį jinai, na, sakykim, taip neteisėtai parsivežė teisėtai atostogom praleisti Lietuvoje, bet negražino į Vokietiją, kur gyveno jos vyras. Ir tada, mėginant spręsti ginčą, sudėtinga buvo, kadangi ir politikų kai kurių nuomonė skyrėsi, kaip turi būti sprendžiama ta problema, ar vaikas tikrai turi pasilikti Lietuvoje. Ir teisėsaugos pareigūnų nuomonės išsiskyrė. Rezultatas Europos žmogaus teisių teismas priteisė iš Lietuvos valstybės už netinkamai vykdytą procesą 93 tūkstančius su trupučiu eurų bylos išlaidom turėtų Michailo Rinau tėvo padengti ir 30 tūkstančių eurų kaip neturtinę žalą. Kodėl aš pradedu būtent šituo pavyzdžiu spaudos mūsų konferenciją? Todėl, kad tame procese aktyviai teko dalyvauti ir man, ir Odeta Intei, kuri nuo 2008 metų jau yra mediatorė išlaikiusi egzaminus, nes tuo metu
Odeta buvo vaiko teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnybos direktorė. Būtent šiai tarnybai buvo priskirtos funkcijos tais atvejais, kada ginčiai kyla tarp piliečių, kurių nuolatinė gyvenamoji vieta yra skirtingos valstybės. Nebuvo spaudoje rašoma, kadangi buvo toks susitarimas su Michailu, su tėvu Rinau ir su Inga ir Rinau, nors Ingos gal buvo truputį ir kitokia nuomonė. Tačiau 2007 metų rudenį pas mus vaiko teisų apsaugos kontrolieriaus įstaigoje visą savaitę atvykęs iš Vokietijos Michailas Rinau tėvas, jis pats pasikreipė prašydamas pagalbos, kad būtų nustatyta ar vaikas, kad būtų grąžintas į Vokietiją, arba būtų nustatyta tvarka, sudarinti galimybės jam bendrauti su vaiku Lietuvoje, kadangi tokių galimybių jis neturėjo. Ir tos savaitės metu atskiriam kambarį, mes išskiriam kambarį, nuo ryto iki darbo dienos pabaigos mergaitė bendravo su tėvu ir mama. Ir paskutinė diena, tai buvo penktadienis, jau buvo susitarta dėl taikos sutarties pasirašymo tarpusavyje be teismų, nustatant tą tvarką, ir tvarka buvo aptarta, kada vaikas turi būti atvežtas į Vokietiją ir kokios sąlygos turi būti sudaromos čia Lietuvoje tėvui matyti vaiką. Na, mediatorių mes neturėjom, privalomos mediacijos nebuvo ir paskutinę dieną po pietų gavosi taip, kad atvyko advokatė vienos iš pusių ir gerbiamas Gintarai, prašom, čia šalia manęs. Ir advokatės turbūt įsikišimas nepadėjo mums tame jau baigiamajame etape pasirašyti sutartį ir pradėti taikiai, išsprendus ginčą, bendrauti tėvui su vaiku. Tai pavyzdys yra, aš tam tą pavyzdį pateikiau, kad jeigu tada jau būtų buvusi mūsų įstatymais reglamentuotas mediacijos procesas, taip kaip dabar yra, jeigu būtų buvęs privalomas procesas mediacijos, tai aš manau, kad būtų pasibaigusios visos tos interpretacijos ir Lietuvai nebūtų tekę mokėti tą priteistą Europos žmogaus teisų teismo sumą, na, už tai, kad mes Lietuva neteisingai vykdėm visą procesą, nustatant bendravimo, tėvo bendravimo su vaiku tvarką. Apgailestauju tikrai pasižiūrėjus, mano šiandien galbūt užduotis yra ta, kad apžvelgti spaudos konferenciją tą kelią, kiek mes ilgai ėjom iki mediacijos proceso. Mes neturim šiandien statistikos, kuomet yra teismų, kiek turim atveju, kuomet yra teismų sprendimai dėl vaiko gyvenamosios vietos, bendravimo tvarkos nustatymo, nevykdymo. Bet apie tuos atvejus rašo žiniasklaida ir žinom, kad tas tikrai procesas yra kartais labai sudėtingas ir tai yra ir tėvam, ir vaikui papildomas stresas, nerimas, išlaidos valstybei taip pat. Tai nuo 2005 metų procesas, kad Lietuvai reikalinga mediacija kaip tokia, pradėta buvo diskutuoti, tai yra prieš 15 metų ženkliai aktyviau, nes 96 metais buvo priimtas komercinio arbitražo įstatymas, tai buvo vienas pirmųjų teisės aktų, kuris leido formaliai įvertinti mediacijos procedūrų galimybę Lietuvoje, sprendžiant civilinius ginčius. Jis buvo orientuotas daugiau į komercinius ginčius, tačiau 2001 metais jau atsirado civilinio proceso kodekse
būtent mediacijos savoka ir supratimas. 2003 metais darbo kodeksas numatė pareigą vieną iš kolektyvinių darbo ginčių šalių reikalavimų nagrinėti kolektyvinį ginčą pasitelkiant tarpininkavimą. Ir 2005 metais, kaip aš jau įvardėjau, prasidėjo procesas, kuris išjudino būtent šį klausimą, nes 2005 metais Lietuvos teismuose jau startavo bandomasis teisminės mediacijos projektas. Projektą esame sudarė teisminės mediacijos civilinėse bylose sistemos sukūrimas ir buvo paleistas, kaip mes vadinam, pilotinis projektas ir būtent mediacija kaip tokia buvo pradėta bandyti Vilniaus miesto antrajame apylinkės teisme. 2008 metais Europos parlamentas ir taryba priėmė direktyvą dėl tam tikrų mediacijos civilinėse ir komercinėse bylose aspektų. Ir, kaip žinia, na, direktyvos, jos vienos rekomendacinio, kitos privalomų pobūdžio būna, tačiau Lietuvoje buvo jau pradėta vertinti mediacijos procesas pakankamai rimtai ir vyriausybė 2012-16 metų programoje po rinkimų numatė savo programoje tokia nuostata, kad išanalizuoti ir įvertinti taikinamojo tarpininkavimo mediacijos institutą, skatinti jo plėtrą, didinti efektyvumą. Dar iki 12 metų mes su Odeta Inte po tos garsios Rinau bylos ir pradėjom tikrai aktyviai dalyvauti Teisingumo ministerijoje su savo nuomonė ir siūlymais, kadangi jau buvo tam tikra praktika Vilniaus apylinkės antrajame teisme. Ir tokia programinė nuostata atsiradusi po rinkimų tikrai nudžiugino mus ir nudžiugino tuos teisininkus, kurie teigiamai vertino ir laukė mediacijos proceso. Tačiau tik 2015 metais prieš kadencijos pabaigą, sakykime taip, buvo sudaryta darbo grupė ir vyko aktyvūs svarstymai ir tikrai buvo tie specialistai ir žmonės, kurie žinojo ir matė reikalingumą, kad Lietuvai civiliniuose ginčiuose, ypatingai šeimos ginčiuose, reikalingas mediacijos procesas ir buvo parengta koncepcija, kuri ir atsirado įstatymo projekte, parengtame Teisingumo ministerijoje, būtent nustatyti tarp jų ir nustatyti privalomą tam tikrų kategorijų civilinių ginčių taikinamai tarpininkavimą mediaciją. 2017 metais, po 12 metų nuo to, kai buvo kalbama ir diskutuojama, buvo priimtas mediacijos įstatymas, kuris galioja ir sėkmingai tas taikymas mediacijos iki teisminiuose ginčiuose, jis įgauna pagreitį ir apie tai yra specialistai, kurie dirba šitoje srityje ir ačiū advokatui Gintarui Černiauskui, kad jis taipogi galės išsakyti kaip teisininko, kaip advokato poziciją šiandien ir čia spaudos konferencijoje. Turbūt pirmiausia žodį norėčiau suteikti Odetai Intei. Jis prisistatys, kadangi tikrai yra daug nuveikusi ir šiuo metu yra turbūt viena iš aktyviausių mediatorių, dirbanti trečdalyje Lietuvos, kaip pažiūrėjau, kuriuose savivaldybėse ir tiesiog išsakys savo pozicijas, ypatingai dėl privalomos mediacijos, nes, kaip sakiau, kyla daug klausimų net teisininkam taikant šį procesą. Prašau, Odeta.
Dėkuoju už tokį išsamų pristatymą. Tai laba diena, malonu jūs čia visus matyti. Trumpai prisistatant, tai aš esu Odeta Intė, daugiau kaip 20 metų dirbanti šeimos teisės rytyje, vaiko teisų apsaugos rytyje. Ir kaip gerbiama Seimo narė minėjo, kad iš tikrųjų mintis ir poreikis svarstyti kitus galbūt pagalbos būdus tėvams, kurie nesutarė dėl vaikų, kurių nuomonė išsiskiria, kilo pakankamai seniai. Ir pradėjus domėtis, kaip kitose valstybėse padedama tokiose situacijose, kaip padedama tėvams išsispręsti be karų, be didelių konfliktų tuos nesutarimus, atradome šeimos mediaciją. Ir pastaruosius 3 metus aš tikrai aktyviai dirbu kaip šeimos mediatorė. Palyginimui galima pasakyti, kad daugiau kaip 2600 valandų mediacijos turėjau per pastaruosius nepilnus 3 metus. Ir dirbu tiek kaip neteisminė mediatorė, tiek teisminės mediacijos paslaugas teikianti. Ir jau su kolegė Agne mes esame irgi tos pirmosios mediatorės, kurios gavo pabandymui, pasižiūrėjimui tą pačią pirmąją privalomąją mediaciją. Ir galiu pasakyti, kad vakar turėjau susitikimą ir Agnei labai džiaugsmingai pranešiau žinę, kad jas yra taikos sutartis ir kad šeima savo konflikto, savo ginčo neperkels spręsti į teismą. Tai kalbant apie šeimos ginčius, iš tiesų šie ginčiai yra visiškai kitokie negu verslo ginčiai, negu kažkokie darbo santykiai. Taip, visi ginčiai yra jautrus, bet šeimos narius sieja bendra gyvenimo patirtis, sieja jausmai, sieja emocijos. Ir turbūt sprendžiant tuos, padedant spręsti šeimos ginčius, kas yra svarbu, tai yra svarbu išspręsti ne tik tai tą teisinį klausimą, su kuo gyvens vaikas, ne, bet pirmiausiai tai pabandyti, jeigu kalbam apie tėvus, apskritai išlaikyti jų santykį kaip tėvų. Tai yra, kad tėvai pirmiausiai nepataptų priešais, kariaujančiais teisme, dėl to, kad galėtų matyti su vaiku, kad turėtų už ką išlaikyti vaiką ir panašiai. Tai vat šeimos mediacijos privalumas ir yra tame, kad ji padeda ne tik tėvams susitarti, ne rasti sprendimą, bet pirmiausiai, kad to sprendimo mes pasiektume kartu su tėvais, eidami tuo mediacijos keliu, ji padeda vienas kitam išgirsti ir suprasti, kodėl aš to noriu, kodėl kitas to nori ir pabandyti kalbėtis. Kartais būna tokių situacijų, kada mediacijos metu, vat net ir to pačio pirmo susitikimo metu žmonės sako, žinot, mediatorė, mes pirmą kartą ramiai, nepakeltais balsais bandome kalbėtis. Ir aišku, mediatoriui yra didelis iššūkis, ypač jeigu kalbame apie privalomąją mediaciją, kur yra skirtos 4 valandos tam pačiam procesui, pabandyti padėti tėvams, išspręsti šeimos nariams, išspręsti tuos konfliktus, kurie galbūt tęsiasi jau ne vienerius metus. Tai yra tikrai didelis iššūkis ir galbūt taip vienas iš tokių sunkumų, kad per tokį trumpą laiko tarpą gali nepavykti, tarkim, pasiekti tos taikos sutarties, bet bendraujant su tais pačiais teisėjais, ką teisėjai irgi pastebi, kad tos šeimos, kurios sudalyvauja mediacijoje, teisminėme procese jos linkusios greičiau susitarti. Tai yra, tarkim, teisėjų galbūt pavyksta tada sutaikinti tas šeimas, nes mediacijoje žmonės išsikalba, išsiventiliuoja, o jau perkelia tą savo ginčą į teismą, pabando racionaliai susidėti tuos tinkamus sprendimus. Tai taip, privalomoji mediacija. Kol kas mes turim tik tai nepilnus 2 mėnesius, ne, ir sunku pasakyti, su kokiais dar didesniais sunkumais mes susidursime, bet iš esmės pasirengimo laikotarpis, ką gerbiamas Seimo narė minėjo, buvo pakankamai ilgas. Tai yra tas kelias iki pačio įstatymo gimimo buvo vos ne 10 metus, tada turėjome 2 metus pasirengimo tokius metus, kaip ta privaloma mediacija turės būti taikoma. Ir vienas iš svarbių irgi klausimų yra, kas tą mediaciją vykdys. Tai pakankamai aukšti reikalavimai tiems specialistams, tiems mediatoriams, kad vis dėlto jie kad jie padėtų šeimai susitarti, o ne kad pakenktų, tarkim, su savo kažkokiom netinkamom veiklom. Tai gal kolegė Agnė tada irgi plačiau apie tuos reikalavimus ir apie Taip, Agnė, profesorė Agnė Tvaronavičienė, tai yra sertifikuota mediatorė, Mykolo Romerio teisės mokyklos viešosios teisės instituto direktorė, mediacijos ir darnaus ginčių sprendimo laboratorijos vadovės pavaduotoja Mykolo Romerio universitete ir vienos iš 2 mediatorių kvalifikacinio egzamino komisijos pirmininkė. Kaip minėjau, dabar labai daug
norinčių tapti mediatoriais. Ir girdėjau, kad labai jau tie egzaminai sudėtingi, iš ten 15 laikančių kartais išlaiko tik 2 ar 3. Ir nusivylė, kad va šiandien ir čia pat netapo mediatorium. Tai prašau, gerbiama Agnė. Tai galbūt ačiū, visų pirma, ačiū už pristatymą, tikrai malonu visus čia matyti. Dėl to egzamino galbūt labai trumpai pasakysiu, egzaminas tai yra būdas užtikrinti, kad mediacijos paslauga Lietuvoje teiktų tam tikrus minimalius kvalifikacinius reikalavimus atitinkantis asmenis. Kodėl tas egzaminas toks baisus, na, tikrinamos ne tik teorinės žinios, bet taip pat ir praktiniai įgūdžiai. Nes vienas dalykas yra turėti žinių, kitas dalykas gebėti jas taikyti. Šiai dienai na, statistika yra tokia pakankamai negailestinga, nes egzaminą išlaiko na, tik apie pusę laikančių. Tai na, ratas mediatorių didėja, bet galbūt tikrai norinčių tapti mediatoriais yra daugiau, negu na, komisija mato na, tikrai tinkamų kandidatų tapti mediatoriais. Aš dar porą žodžių norėčiau tarti taip pat apskritai apie tą naujovę privalomąją mediaciją. Ruošiausi šiandienai spaudos konferencijai lygiai taip pat skaityti pranešimą ir žiniasklaidoje radau labai daug mitų. Labai daug žmonės svarsto, galbūt nežinodami, iš esmės nepažindami mediacijos procesą. Ir vienas iš pagrindinių mitų yra ta, kad privalomoji mediacija yra prievartinė mediacija. Kad dabar žmonės, kurie norėtų išsiskirti, bus per prievartą susodinami prie vieno stalo ir per prievartą bus stengiamas išsaugoti jų santoką ir bus stengiamas juos sutaikyti. Tai vėlgi tą mitą norisi paneigti, nes na, privalomoji mediacija iš esmės, vertinant turinį tos teisės normos, tai yra privalomas informacinis toks susitikimas su mediatorium, privaloma išgirsti, kasgi ta mediacija yra. O šalis ginčio turi galimybę bet kada iš to proceso pasitraukti, tas yra aiškiai tvirtinta mediacijos įstatyme. Tai vėlgi, savanoriškumas mediacijoje išlieka pamatiniu principu. Tai mes ribojame tokiu teisiniu reguliavimu, mūsų valstybė riboja inicijavimo laisvę mediacijos proceso, bet išlieka laisvė bet kada iš to proceso pasitraukti ir laisvę spręsti dėl taikos sutarties sąlygų. Tai na, tikrai prievartinė mediacija nebūtų tinkamas terminas. Tai tas, manau, yra labai svarbu ir tą mitą reikėtų griauti. Kitas dalykas dėl santokos išsaugojimo, taip kartais pavyksta tą padaryti mediatoriam, bet iš tiesų mes dirbame su ginčiais, mes sprendžiame teisinius ginčius, o teisinis ginčas yra na, tiesiog santokos nutraukimo pasiekmes paprastai reikia tikrai labai daug klausimų gerai išdiskutuoti ir aptarti, kad rasti būtent tom ginčio šalims, būtent jų situacijoje tinkamų sprendimo būdus. Tai vėlgi, teismas paprastai priema tokius sprendimus, kurie atitinka griežtai įstatymo raidę ir atitinka teisėjo įsivaizdavimą, kaip būtų teisingiausia, kaip būtų geriausia. Vėlgi, mediatoriai, mes tikim, kad pačios šalis geriausiai žino, kas jų šeimai po santokos nutraukimo yra geriausia ir kas geriausia yra jų vaikam. Tai vėlgi mediatorius taip pat yra ir tam tikras saugiklis, kad nebūtų nukrypta nuo imperatyvių įstatymo nuostatų, bet taip pat tas žmogus, kuris padeda modeliuoti idealiai tai šeimai tinkančius variantus. Ir labai daug dirbame tam, kad modeliuoti galimas rizikas. Nes vėlgi, jeigu mes sutarsime dabar, kai vaikučiui yra 3 metai, ta tvarka tikrai turės būti kitokia, kai jam sukaks 7 ar kai jis jau bus paauglys. Tai vėlgi ties to taip pat dirbama. Ir pabaigai norėčiau tik pasakyti, kad visame pasaulyje, taip pat ir Lietuvoje, statistika rodo, kad taikų susitarimai yra savanoriškai vykdomi daug dažniau negu teismo sprendimai. Tai reiškia, jeigu žmonės patys apsisprendžia, paprastai jie ir vykdo geranoriškai, laisva valia. Tai na, čia antstoliai tikrai patvirtintų, kad priverstinio taikos susitarimų vykdymo yra daug mažiau. Tai ačiū labai jums. Ačiū ir paprašysim advokatų profesinės bendrijos Černiauskas ir partneriai, vyriausiai partneriai, advokatą Gintarą Černiauską išsakyti advokato pozicijas, kadangi advokatas paprastai jau teismuose gina vienos ar kitos pusės interesus. Tai koks požiūris į mediaciją ar padeda advokatam tai? Aš ir Rimantė. Iš tikrųjų, kai pakvietė mane, pirmiausia, noriu pasakyti, kad esu praktikuojantis advokatas ir ne mediatorius. Ir kai mane pakvietė padaryti pranešimą šioje konferencijoje apie mediaciją, aš pagalvojau, ką aš žinau, aparto iš praktinių tik tai žinių, susidūręs su mediacija, dalyvaujant pačioje mediacijoje. Tada padariau tokią trumpą
apklausą savo kontoros advokatų padėjo, virš 20 žmonių dirbančių, kurie eina į teismus, kiek jie naudoja mediaciją ir kiek jie yra patys susipažinę su mediacijos procesų galimybėmis ir kaip dažnai jie taiko būtent šį ginčio sprendimo būdą. Pasirodo, kad mes, advokatai, į mediaciją nukeliavom tik tada, kada teismas primiktinai pasiūlo pasinaudoti tokią galimybę. Tai reiškia, kad iš tikrųjų patys advokatai turi pakankamai mažai informacijos ir žinių apie mediaciją, kas užkerta galimybę siūlyti klientams pasinaudoti alternatyvę ginčio sprendimo procedūrą. Iš tikrųjų, galima pajokauti, kad lietuviai yra patys drąsiausi, atkakliausi ir labiausiai įsispyrę žmonės. Ir jie nebijo eiti į teismą, jie nebijo išlaidų ir jie būtinai nori įrodyti, kad jie yra teisūs. Jie eina į teismą laimėti. Na, mediacijos principas yra visiškai kitas. Tai yra abipusių nuolaidų būdu, ieškant priežasčių, dėl ko kilo ginčas, šalinantis priežastis, suderinti pozicijas ir susitarti. Na ir turime mes tokių gerų pavyzdžių, apie kuriuos aš irgi norėsiu papasakoti savo pranešime. Ir kas iliustruoja, kad iš tikrųjų pati mediacija turi perspektyvą ir tai yra, na, iš tikrųjų geras pasirinkimas ginčio šalims, kad be teismo pačioms rasti kompromisą ir ieškoti būdų įspręsti ginčą, bei pakloti savo gerus santykius į ateitį. Tai yra pats svarbiausias dalykas, liečiant tai ne tik tai šeimos santykius, tai be jokios abejonės labai svarbu yra ir versle, kada, tarkim, ginčiai kyla tarp akcininkų, tarp verslo partnerių, lygiai taip pat tarp kaimynų, giminaičių. Tai aš manau, kad iš tikrųjų, nepaisant to, kad pati mediacija, na, užtruko, buksuoja, tačiau informacijos sklaida, mokymai ir toks plėtimas privalomos mediacijos turi perspektyvą ir aš manau, kad žmonės vis dažniau rinksis tą alternatyvų ginčio sprendimo būdą. Aš manau, kad ir pati visuomenė po mediacijos jinai tampa tokia geresnė ir pakantesnė savo artimam ir kaimynai. Tai tiek, ačiū. Ačiū, Gintarai. Iš tiesų, Gintaras įvardėjo, kad patys advokatai nelabai žino. Tai gerai, kad buvo toks sakinys pasakytas, nes kada dar turbūt spalio mėnesį mes pradėjom organizuoti konferenciją, Odeta ir pasakė, kad labai svarbu ir tikrai įsigalios tą privalomą mediaciją šeimos ginčiose, kad klausimų užduoda teisininkai ir teisėjai, ir advokatai, ir turbūt todėl šiandien yra virš 300 dalyvių užsiregistravusių dalyvauti konferencijoje ir didžioji dauguma iš jų yra teisininkai. Na, o dabar, jeigu turit klausimų, prašom, jeigu ne, ruošimės konferencijai. Kada įsigaliojo ta galimybė kreiptis į mediatorius? Priėmus įstatymas 17 metais, įstatymas buvo priimtas lapkričio berods mėnesį, kadangi mūsų su Odeta dar patikrinau, buvo pasiūlymas, kuris buvo taipogi įstatyme priimtas, tačiau privaloma mediacija kaip tokia, ne privartinė, o privaloma, nuo įsigaliojo ta dalis įstatymo nuo sausio pirmos dienos šių metų, 20 metų sausio pirmos dienos. Sakykit, gal yra jau kažkoks procentas, kiek teisminių ginčių yra išsprendžiama, pavyzdžiui, mediacijos būdu? Tai tas procentas administracinių bylų mes turime suskaičiuotą, kadangi mediatoriai administracinėse bylose yra teisėjai. Tai praktiškai beveik pusė. Jeigu jūs duomins, aš jums lentelę turiu šitos statistikos administracinių ginčių bylose. Civilinėse statistikos kaip tokios neturime, bet yra didelė tikimybė, kad šiandien teisininkai, kurie turės pranešimus, nes pranešimus darys ne tik mediatoriai, mediatorių rūmų atstovai, bet ir teisininkai, gal tokią statistiką išgirsim. Aš pradžioje ir sakiau, kad mes apskritai neturime statistikos bylų dėl tų ginčių, kurie kyla
su kuo vaikas gyvens, dėl priteisimo vaiko išlaikymo. Ir todėl šiuo metu pasakyti statistikos jums negaliu. Bet man atrodo, kad galim lyginti su mediatorių darbu administracinėse bylose praktiškai apie pusę beveik yra, kur sprendžiama yra taikiu būdu ginčas be teismo. Nors paskui, kaip minėjau, teismo sprendimu yra taikos sutartis patvirtinama ir tada jinai jau yra privaloma vykdyti. Jeigu galima šiek tiek dar pasidalinsiu, taip pat, na, užsienio praktiką mes turime ir iš tikrųjų užsienio praktika rodo, kad iki teisminiai stadijoje, naudojant mediaciją, tai tas sėkmės procentas viršė ir 60%. Kai jau mediaciją taikome teisme, jau prasidėjus, tas procentas šiek tiek krenta, nes ginčio eskalacija jau yra aukštesnė, tiesa, tai vėlgi tada būna apie 45-50%, bet na, vėlgi tikrai matome, kad tai yra ženkli dalis ginčių. Kai sprendžiama tai. Tai tam mums šiandien konferencija reikalinga, tam, kad vis dėlto ir visuomenė turi suprasti, koks privalumas yra taikus ginčio sprendimas su visom iš to sekančiom pasekmėm, ne tik finansėm. Tas klaida, aš žiūriu, kad ir ten žurnalistai laukia, kaip suprantu, tas klaida, kurią gali užtikrinti visuomenės informavimo priemonės, tai yra pagalba žmonėm suprasti, kas jiem yra geriau. Daugiau klausimų neturim. Ačiū, kad atėjot.